Sveiki technorumo žiūrovai! Mano vardas Zigmas. Jau turbūt girdėjote, kad šiais metais buvo pristatyti 4 nauji iPhone telefonai. iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max. Tad nieko nelaukime ir juos išpakuojame. iPhone 16 ir iPhone 16 Plus turi identiškus parametrus. Skiriasi tik jų ekrano dydis. iPhone 16 turi 6,1, o iPhone 16 Plus 6,7 colio ištrižainės Super Retina HDR ekraną. Pats ekranas yra apsaugotas naujos kartos Ceramic Shield medžiaga. Ji yra tvirtesnė, jeigu lygintume su praeitų metų serija. Korpusas pagamintas iš aviacinės klasės aliuminio, todėl yra lengvas ir tvirtas. iPhone 16 turi platų spalvų pasirinkimą – White, Pink, Teal, Ultramarine ir Black. Pakeistas galinės kameros dizainas. Patobulinta Ultra Wide kamera su automatiniu fokusavimu leidžia kurti nuostabiai detales makro nuotraukas ir vaizdo įrašus. Su 48 megapikselių Fusion kamera galite užfiksuoti aukštos raiškos vaizdus, o jei reikia priartinti, tai galite padaryti naudojant 2 kartų optinio priartinimo teleobjektyvą. Naujasis kameros mygtukas sukurtas specialiai nuotraukų darymui, leidžia greitai ir patogiai pasiekti įvairias kameros funkcijas, todėl nuotraukas galėsite padaryti įspūdingai greitai. Naujausi fotografijos stiliai suteikia jums didesnį kūrybinį laisvumą, leidžiant kiekvieną nuotrauką pritaikyti pagal savo skonį. Be to, bet kada galite lengvai pakeisti bet kurį iš šių stilių. Susipažinkite su Action mygtuku, greitu keliu į jums labiausiai reikalingas funkcijas. Vieno mygtukų paspaudimu įjunkite žibintuvėlį, pradėkite balso įrašymą ar pakeiskite telefono režimą į tylųjį. Tai lyg turėti visas telefono funkcijas po ranka, kai reikia to labiausiai. Naujasis A18 procesorius 2 kartomis pralenkia A18 Bionic procesorių, kuris yra įdiegtas į iPhone 15. Su naujoju procesoriumi galėsite mėgautis pažangiomis nuotraukų ir vaizdo įrašymo galimybėmis. Konsolės lygio žaidimai be problemų. Viskas veikia sklandžiai ir greitai, o energijos vartojimo efektyvumas užtikrina, kad telefono baterijos jums užteks visai dienai. O dabar pereikime prie iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max. Išpakuokime! Šiais metais iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max ekranai tapo dar didesni. iPhone 16 Pro turi 6,3 colių, o Pro Max net 6,9 colių ištrižainės ekraną. Tai Super Retina HDR ekranas, kuris ne tik užtikrina įspūdingą vaizdo kokybę, bet ir yra apsaugotas naujausia Ceramic Shield technologija. Didesnis ekranas, ryškesni vaizdai, geresnė apsauga – tai tikrai įspūdingas šuolis į priekį. Čia taipogi rasite jau minėtus kameros ir Action mygtukus, kurie leis patogiai naudotis telefonu. iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max pasižymi tvirtu, bet lengvu titano korpusu, kuris užtikrina neprilygstamą tvirtumą ir prabangų pojūtį rankoje. Dar daugiau galite rinktis iš 4 elegantiškų spalvų – Desert Titanium, Natural Titanium, Black Titanium, White Titanium. Kiekviena spalva pabrėžia išskirtinį dizainą ir aukščiausią kokybę. Dėl patobulintos 48 megapikselių itin plataus kampo kameros galite užfiksuoti neįtikėtinį detalės makro ir stulbinančias plataus kampo nuotraukas. Ieškote ryškumo ir aiškumo fotografuojant iš toli? Su 5 kartų optinio priartinimo teleobjektyvu tai daryti lengva, neprarandant kokybės. Pakelkite savo vaizdo įrašus į visiškai naują lygį su 4K 120 kadrų per sekundę Dolby Vision. Tai įmanoma dėl 48 megapikselių Fusion kameros. Studijinės kokybės mikrofonai užtikrina aukščiausios kokybės garso įrašymą. Tai lyg profesionali studija jūsų kišenėje. A18 Pro procesorius esantis naujausiuose iPhone 16 Pro ir iPhone 16 Pro Max suteikia reikšmingą našumo ir efektyvumo šuolį. Jis pagamintas naudojant pažangę 3 nanometrų technologiją ir turi 6 branduolių grafikos procesorių, kuris užtikrina konsolinio lygio grafiką. Šis grafikos procesorius yra 20% greitesnis nei ankstesnės kartos, o dvigubai pagerinta spindulinio sekimo ray tracing funkcija leidžia mėgautis dar detalesniais ir sklandesniais vaizdais žaidimuose. Nors A18 Pro procesorius yra itin galingas, telefono baterijos jums užteks visai dienai. Su iOS 18 galėsite dar labiau suasmeninti iPhone patirtį.
Naujoji funkcija leidžia pakeisti pagrindinio ekrano piktogramų spalvas, pasirinkus bet kurią norimą spalvą. Be to, iMessage dabar siūlo galimybę pridėti linksmas animuotas reakcijas bet kuriam žodžiui, frazei ar jaustukui, padarant pokalbius dar išraiškingesnius. iOS 18 taip pat bus prieinama lietuvių kalba visose įrenginiuose palaikančiuose šią operacinę sistemą, įskaitant naujausią iPhone seriją. Tai suteiks galimybę lietuvių vartotojams mėgautis visomis naujausiamis funkcijomis pritaikymų gimtąja kalba. Štai ir susipažinome su naujausiais iPhone telefonais. Juos galite įsigyti visose Technorama parduotuvėse. Laukiam jūsų atvykstant. Iki susitikimo!